Subaru pasiruošęs nuotykiams. Paklausysim e-boxer variklio garsą, kaip koks kelias, jis visas duobėtas. Kas stipresnis, Subaru arba traktorius? Tvirtas vairas, brutalus, neminkštas, net dušę visą iškratyti. Sveiki, automoto fanai. Šiandien mūsų partneris Nippon Auto leido mums išbandyti naujovę, tai yra Subaru Crosstrek. Anksčiau tai buvo Subaru XV modelis, o dabar jį pakeitė 2023-2024 šitas modelis, kuris vadinasi Crosstrek. Pirmas dalykas tai yra nuotykiams skirta mašina, nuotykiams skirtas automobilis. Norisi jį atsisėsti, važiuoti kažkur toli, į bekelę, su draugais. Tai mašina, kuri tau leidžia pravažiuoti visur, visada, ir žiemą, ir vasarą. Išvaizda brutalus, šonas irgi brutalus, man kažką tai labai primena, bet noriu, kad kiekvienas iš jūsų parašyte komentaruose, į kągi panaši šita mašina. Dar noriu pasakyti, kad tai yra aukščiausia komplektacija, tai yra Touring modelis, pilnai paruošta komplektacija bekeliai, tai pažiūrėkit, čia yra papildoma apsauga nuo sniego, nuo smūgių, nuo nešvarumų. Kas yra dar labai gerai Subaru padaryta, kad tu visada gali pakrauti iš viršaus, nes čia yra standartinė irgi įranga, kuri leidžia pakabinti papildomą bagažinę arba daiktadėžę ant viršaus. Šono apsauga. Plastikas, irgi jeigu kokie nors smūgiai, panašiai, pakeisti bus labai paprasta, nereikės jokių papildomų darbų. Ką mes turim čia? Žiūrėkit, irgi apsauga nuo smūgių, apsauga nuo pakrovimų, jeigu kažką pakrauti, irgi plastikas, kurį galima nesunkiai pakeisti. Pati bagažinė, tai yra šiaip Subaru pasididžiavimas, nes pažiūrėkit, kokio pločio yra jinai. Jeigu kažką pakrauti, įnešti, ten dėžės, kuprinės ir panašiai, tai jinai vienas iš lyderių rinkoje. Bagažinių dydis irgi yra, jeigu mes lyginam tos pačios klasės automobilius, tai yra viena iš didžiausių. Plastikas, apsauga, viskas paprasta, lengvai valoma. Na ką, einam, pažiūrim, kas yra viduj. Taip, dėl patogumo. Tai vietos, aš 1,85 m, tai kaip L išmera man. Žinot, vos, aš taip telpu, bet važiuoti galiu dėl matomumo. Šiaip matosi viskas labai gerai. Durų apdaila, paprasta, gerai valoma, brutali. Bet kokybiškai padaryti, nieks nedreba, kas yra pliusas Subaru. Tai pačios sėdynės šiaip patogios, kaip matot, odinės, yra easy fixai vaikams, jeigu vaikų kėdėje dėti, tai labai paprasta greitai galima tai padaryti. Porankis, ten patogu, pagal mano ūgį, galima įdėti kavos, gėrimų. Yra 2 USB jungtis, 2 USB, Type-C ir standartinis. Dėl vietos, kaip matot, užtenka, bet kaip ir sakiau, čia tokia L išmera man. Bet užtat labai jaučiu gerai, greitai galima viską išvalyti, jeigu išsipurvini, arba vaikai, jeigu su kojom išsipurvina. Valosi labai greitai. Kilimėliai odiniai guminiai. Kėdžių kokybė. Šiaip oda tvirta labai, nelabai minkšta, tokia brutali. Jaučiu šitą mašiną, nuperki, gali drąsiai 10 metų eksploatuoti ar daugiau, jinai visada atrodys kaip nauja. Ne veltui Subaru sako, kad tai vienas iš patikimiausių automobilių rinkoje. Taip, vairas. Tvirtas vairas, brutalus, neminkštas, tikrai viskas padaryta kokybiškai, nieks nedreba. Durelio apdaila. Subaru stilius, labai padaryta kokybiškai.
tarnaus tikrai ne 5 metus, nieks nedreba, jokių pašalinių garsų, mygtukai. Galima įdėti buteliuką čia, papildome erdvė. Čia yra minkšta apdaila, kaip matote. Ne? Taip, kaip mano sėdima pozicija. Ne? 1,85 m, kaip matot, patogu sėdėti. Sėdinės labai minkštos, iš šono yra palaikymas. Tai neišklysit, kai varysit per bekelį. Yra stoglangis, liaudiškai liukas. Tai važiuojant kur nors miške tikrai labai faina. Matysit ir dangų, ir sniegą. Tai papildomas toks žiemos jausmas bus. Pabandysim jau žiūrėti. Pažiūrėkit, kokia nauja multimedija. Kokio didumo ta multimedija. Šiaip veikia gerai. Dar labai didelis pliusas Subaru, tai yra ta X-Mod sistema. Subaru tai tas automobilis, kuris turi simetrinę 4 varomųjų ratų pastoviai įjungtą sistemą. Ta prasme, tu negali išjungti 4 varomus ratus. Visai neblogai, ne? Va, parodo mums, kur mes važiuojam. Yra priekinių sėdinių šildymas, low, high išjungti. 12 voltų rezetė, porankis, gan didelis. Galima drąsiai sutalpinti ir kokį dėžutę, buteliuką, minkštas, tai patogu važiuoti. Galima padėti telefoną čia. Čia yra guma, tai jis nenuslys. Veidrodėliai su apšvietimu. Ir mano veidrodėlis, ir šis veidrodėlis. Vietos čia ne per daugiausiai. Va yra Subaru manual. Dokumentai. Na, dar kažką tai galima įdėti, aišku. Multifunkcinis vairas, bet viskas padaryta gan paprasta, brutaliai. Kaip matot, nėra full TFT ekranų, per viduriuką tik tai nedidelis ekranas, o visur kitur yra klasika. Vairas yra šildomas. Pravers žiemą tikrai. Galima išjungti sport režimą, standartinį režimą. Kaip ir minėjau, 4 varomųjų ratų sistema yra pastoviai įjungta. Taip pat čia naudojamas e-Boxer mild hybrid variklis, kuris yra ne vertikalus, o horizontalus. Tai reiškia, kad svoris tos mašinos yra žemiau negu tos pačios klasės kitų markių automobilių. Svorio centras yra žemiau. Na ir štai mūsų žymusis Subaru e-Boxer variklis. Brutalus, paprastas, patikimas. Tarnaus ilgai. Prieš važiuojant mes galim pasirinkti važiavimo režimą. Tai yra Snow Dirt, Normal ir Deep Mode. Deep Snow Mode. Tai yra X modo 4 varomųjų ratų sistemos perjungimas. Nu, pabandysim Snow Mode, nes mes važiuosim per sniegą. Žiūrim, ką sugeba Subaru. Pirmas jausmas, iškart. Nors pažiūrėkit, koks kelias, jis visas duobėtas, nelygus, ne? Mes varom ten per mišką. Bet pakaba dirba neprikaištingai. Aš jaučiu, jeigu aš važiuočiau su kokia kita mašina, kuri neskirta tam, tai pas mane dušę visą iškratytų. Bet va čia tu važiuoji, mašina lyg tai kratosi, duobėta. Bet tu to nejauti. Pakaba dirba tikrai labai gerai. Nu ką, varom toliau.
dėl garso izoliacijos. Nu, nieko nesigirdi, pavyzdžiui, ratai, vėjas, jokių pašalinių garsų. Va, mes važiuojam beveik bekelė. Čia galim drąsiai pasakyti, kad čia yra beveik bekelė dar į kalną. Tai jinai važiuoja kaip paprasta mašina mieste. Labai malonu. Va, kas stipresnis? Subaru arba traktorius, kuris priekyje mūsų laukia. Traktorius bijo važiuoti. Traktorius parodo respektą Subaru ir praleidžia mane. O mes jį apvažiuosim. Matot, Subaru gali važiuoti ten, kur važiuoja tik traktoriai arba sunkvežimiai. Apvažiuosim sunkvežimį, va, žiūrėkit, koks kelias. Nežinau, ar čia mašinas, nu gal ir važiuoja kažkas. Bet jausmas labai patikimo automobilio. Aš sakau, aš važiuoju kaip vasarą, nes jis važiuoja, vat paspaudė akceleratorius, jis traukia ir net nesijaučia, kad čia yra sniegas. Bandom apsisukti su ją, pabandysim, ne? Koks spindulys, pavyzdžiui. Va čia yra ledas, visiškas ledas. Ar pavyks mums apsisukti? Drąsiai. Ar ledas, ar sniegas, Subaru pasiruošęs nuotykiams. Išjungiam Snow Dirt režimą, jungiam Normal, važiuojam toliau. Na va, dabar yra ramus, gražus Vilniaus kelias. Galime pakalbėti daugiau apie garso izoliaciją, apie įsibėgėjimą, pavyzdžiui. Aišku, čia yra, jeigu aš neklystu, CVT tipo pavarų dėžė, tai jinai nepersijunginėja, tai yra pastovus to apsukų, maksimalių reikalingų apsukų palaikymas, kai tu važiuoji, tai kažką tai gali erzinti, kažkam tai yra pliusas. Man asmeniškai tai duoda švelnumo bevažiuojant, nes nėra pavarų perjungimo. Va, žiūrėkit, mes įsibėgėjom, 3000 apsukų ir jis jos laiko. Kiek žinau, pati ta sistema yra labai patikima. Na, biškį paspausim akceleratoriaus pedalą. Na, faina. Šiaip, ką galiu dar iš matomumo zonos pasakyti, kaip aš viską matau savo akim. Matomumas labai geras, atkreipkite dėmesį čia, nes aš matau labai gerai iš šonų, jeigu eisis koks pėstysis, vaikas bėgs mieste ar panašiai, tu viską matai. Tai tas kampas, matomumo kampas yra geresnis nei kituose mašinuose. Tai jeigu važiuosit, kur reikia daug manevruoti, centrą, kur gali staigiai šokti, kaip ir sakiau, vaikas, gyvūnas, koks nors užmiestė, tai tu viską matai, nes iš šono ir priekį yra geras matomumas. Kas man dar patinka, aišku, stoglangis duoda šviesos, tai jausmas toks geresnis, kai tu važiuoji. Na ką, prieš pažiūrint, kaip įsibėgėja Subaru, reikia jungti S režimą, sportinį. Taip, na ką. Paklausysim e-boxer variklio garsą ir pažiūrėsim, kaip Subaru moka įsibėgėti. Variklis ūžia, bet malonus įsibėgėjimas iš tikrųjų.
Taip, dėl sąnaudų. Tai pas mane rodo dabar. Tai pažiūrim. 9,5 litro. 90 litrų bus iki 100 km. Na ką, apibendrinant po bandomojo važiavimo, Subaru Crosstrek. Kas tai per mašina? Tai yra brutali mašina, skirta brutaliam žmogui, kuris trokšta nuotykių su draugais kažkur į mišką, į žvejybą. Tai siūlyčiau tą mašiną išbandyti, pažiūrėti, ar jinai tinka jums. Manau, tai yra jūsų patikimas draugas, jeigu jūs gyvenat užmiestyje, jeigu reikia važiuoti per sniegą, daug bekelės, reikia, kad iš ryto jūs visada išvažiuotumėt, atvažiuotumėt į darbą, 4 varomųjų ratų sistema tikrai pagelbės. Tai geras, patikimas šeimos draugas. Prašom, komentuokit, šerinkit, laikinkit. Tai pagelbė kanalui augti ir ačiū, kad žiūrite. Iki.